Sveiki, aš esu Ąžuolas. Ne, ne, ne tas, kur auga pas mūsų teikiame. O čia aš. Aš mėgstu keliauti, važinėti dviračiu, svajoti, žaisti kompiuterinius žaidimus, juokti su draugais. Bet nemėgstu, kai man sakinėja, šaipusi. Nors sako, kad ąžuolai stiprus, bet aš kartais jaučiuosi labai vienišas, neturiu su kuo pasikalbėti. Ką man daryti? Vaikų linijos savanorius pasiruošęs tave išklausyti atvirą ir palaikančią širdimi. Čia erdvė, kur tu gali saugiai dalytis jausmais ir išgyvenimais, rasti atsakymų į savo klausimus. Tau nereikia sakyti savo vardo ar kitaip prisistatyti. Tai, ką pasakosi, liks tik tarp vaikų linijos ir tavęs. Sunku ir tau? Pasikalbam. Skambink telefonu 116 111. Arba rašyk internetu vaikulinija.lt. Dabar jaučiuosi daug geriau. Kai manęs tikrai klausėsi, pasijutau netoks vienišas. Pradėjau pozityviau reaguoti į situacijas.